Labutis, labutis. Labutis. Taip. Tai ką mes čia dabar darom ir ką mes čia atsisėdom paplepėti labai visiems žinomai studijoje. Tikrai. Matyta tikriausiai daugam. Tai va, va, mes čia pas draugus atėjom. Žodžiu, aš Martyna Motum kartu su... Gabija Ulanove. Taip, iš pavardžių, man atrodo, galima suprasti, kaip čia, ir gal net galima suprasti, apie ką mes čia šnekėsim. Dėl to, kad mūsų pavardė susiję yra su šita tema, apie ką mes čia susėdom pašnekėti, taip? Taip. Taip. Papasakok, kaip tu galvoji, papasakok, apie ką čia mes? Aš manau, kad mes, kadangi esam girdėję ir tiek apie save, manau, ir apie aplamai tą tokį kaip žodį, kad krepšininko žmona, tai yra, na, kažkokie, kažkoks apipintas stereotipais žodis, kur norėtųsi jį kažkiek galbūt paneigti, galbūt kažkiek kažką patvirtinti ir, na, tiesiog truputėlį papasakoti, koks tas iš tikrųjų žmonų gyvenimas yra, kad nebūtų tik vienas vaizdas, kurį dauguma mato iš šono. Tai būtent, vat, man, čia labai svarbiausia yra, kad nežinodami, taip, tai yra. Taip, taip, jo. Tai vat truputėlį gal tokių dalykų iš vidaus papasakot, kad, na, tas toks... žmonėm truputį susidarytų vaizdas, nu, kad mes nesam vien blondinės lėlės, kur ten, žinai, palydi visur ten savo vyrą ir taip toliau. Tai jo. Kad truputėlį... Kad yra labai fainų asmenybių, protingų moterų. Taip. Prie taip. Vyrų. Tik tai aišku, kadangi tų mūsų tokių vyrų krepšininkų, jų profesija, juos deda visur visą laiką, taip prasme, jie yra televizorių, jie yra visų akyse, jie yra apie juos visą laiką kalbama, tai toks įvaizdas, kad tos žmonos lieka kaip tiesiog, ar ne? Nebent tenai, aišku, yra aš šiaip žiauriai pažįstu žmonų, kur yra ten ir olimpinės čempionės ir ten, wow, tikrai atrodo, kad jau... Tai yra, net, yra labai daug net. Tai, daug yra bet ir tai, man atrodo, ir tai jos susiduria su tokiu pačiu dalyku, dėl to, kad bet vyras krepšininkas. Taip. Tai va, tai žodžiu, pašnekėsim mes apie šitus dalykus. Tai va, tai mes čia, žodžiu, pirmas toksai blynas, pažiūrėsim, ką mes čia jau priplurpsim. Taip. Tai, vat, aš Martyna tavęs noriu paklausti. Nu? Ar esi girdėjus kažką tokio apie save, kas, nu, iš tikrųjų nėra galbūt tiesa, arba kažkoks sukurtas stereotipas, kuris yra visuomenėje aplamai, nu, tarkim, ten... Kalbama apie tai. Taip, kalbama apie tai ir, tarkim, ar esi kažkokį tokį apie save būtent girdėjus? Iš tikrųjų, tai esu ir man... Kas skaudžiausia, tai buvo, kad aš dirbu su krepšiniu, ar ne? Ir aš į krepšinį jau realiai nu, visą savo gyvenimą nuo ankstyvų dienų su mokslais ir taip toliau. Ir kaip aš atėjau dirbti į Žalgirį, tai viskas buvo okay, čia, kad panas su krepšiniu, tai čia buvo dar čia prieš kiek 7 metus, tai dar čia buvo toksai galia. Ne tabu, bet toksai retas atvejis. Buvo, tai čia toksai vienas dalykas. Bet tada, kaip aš pradėjau draugauti su Broku, tada buvo... Visi atrodo, kad ką aš dariau visą savo gyvenimą, ką aš mokinausi apie susijęsi su sportu, kaip aš ten ėjau viską, ten sporto verslas ir taip toliau. Atrodo, viskas dingo ir dabar aš esu tik tai... Aš girdėjau net tokių, kad aš ėjau į krepšinį dirbti tik tai tam, kad susirasti vyrą. Tai čia... Krepšininką. Tai čia toksai buvo, toksai, man atrodo, nu, toks vienas iš galingesnių, dėl to, kad ir gal skaudžiausių, dėl to, kad kaip... Nes atrodo, kad tu visą savo tavo gyvenimą eini darai dėl savęs, ieškai savo kelio kažkokio ir tavo visą darbą, kurį tu įdėjai, nubraukė vien dėl to, kad tu pradėjai susitikinėti su krepšininku. Taip, nes iš karto uždeda kažkokią etiketę, kad tau ten, nežinau, svarbus yra kažkokie pinigai, kelionės. Taip. Ir atrodo, kad nesvarbu, kas aš, ne. Taip, ta prasme, koks skirtumas, taip, kas aš. O taip. Dar šviesus plaukai, tai iš viso
Taip. Ir dažniausiai po to nieks net neklausia. Ne. Kas tu esi? Visi sako, taigi tu motumo žmona. Jo. Tai čia man vat irgi buvo toksai, kad atrodo, kad ten bildini tą karjerą, ten statai kažkaip kažką po kažko bandai daryti. Ir tada įsimyli, kas yra labai fainai, kas yra nauji santykiai, taip gerai. Taip. Ir tada tuo pačiu metu gauni per žandą, kad tipo... Bet dabar, tai dabar vos nerinkis, arba yra tavo gyvenimas ir tavo siekiai, tavo norai, arba tu tiesiog būsi, krepšininkas žmona. Bet žinai, jiems atrodo, kad tu būsi tik krepšininkų žmona, bet tu ir toliau viską eini, statai ir darai, tik tai, kad į tave pradeda kitaip žiūrėti. Ir tarkim, man pačiai buvo, kai aš ėjau praktiką atlikinėti tą patį Žalgirį, ir... kaip paprašiau, kad mane priimtų, tai irgi mane priėmė, aš taip įsivaizduoju, kad mane priėmė tik dėl to, kad aš buvau Ulanovo mergina. Ir tas toks buvimas atrodo, kad žiūri į tave ne kaip į praktikantę, o tiesiog tu atėjai kaip... kaip vat, su biletu kažkokiu, jo, tipo, su kažkokiu tipo ekstra biletu. Kad tik prabūt, kad gautą praktiką, kad pasidarėjai ir gali išeiti, žinai. Ir toks buvo, nu, momentais tai nemalonu, nes tau iškart kitaip žiūri atrodo. Mm. Tau tie tokie žvilgsniai maždaug, kad ai, nu, tai čia, žinai, atėjo. Bet man atrodo, tai, kas įdomiausia, tai kad jie tave taip priverčia jaustis, kur tu net iš tavo pusės to niekada nebuvo, nes aš buvau tenai, taip, kaip, taip. Kaip mes tenai ir susipažinom realiai, ne? Taip. Tai čia jau prieš daug metų. Na, tai kiek, 7? 7, jo. Bet tame nesmė, kad iš tavo pusės niekada tokio nebuvo, bet tave priverčia jausi žmonės taip tiesiog. Taip, tai va būtent tau sukuria tokį jausmą, kad tu tada iš tikrųjų pradedi ir galvoti, kad gal aš tikrai nieko nemoku. Gal aš tik krepšininko žmona ar draugė galiu būti, žinai. Bet mes praleidom labai į tokį įdomų tašką apie savo prisistatymus, nes mes čia dabar ir jau labai gražiai kalbam, bet gal papasakok man, tai kas tu čia tokia, Gavi? Nu tai vat, kaip mane labai mėgsta daug kur pristatyti, tai esu kaip ir buvusi krepšininkė, bet šiaip labai jokingai man truputį, kai daug kur rašo, kad buvusi krepšininkė, nes... Nu, ta mano krepšinio karjera nebuvo kažkokia wow, kad aš ten drįščiau save, žinai, vadinti krepšininkė, ten aukšto lygio kašiorę ir taip toliau. Aišku, aš žaidžiau krepšinį tikrai labai ilgai ir nuo 7 metų ir variau iki, jėzų, 20 ten kažkelių, nu, žodžiu. Bet aš nebuvau ta profesionali, kuri uždirbtų pinigus iš to. Tai man kartais keista, nes aš kažkaip įsivaizduoju krepšininkę buvusią, kai vadina, tai tokį žmogų, kuris, nu, kaip dirba tokį darbą, uždirba pinigus ir kažką pasiekė. Tai man labai keista, kodėl mane bet taip vadina. Tu žaidėjai už Lietuvos rinktinės kelių metų, ne? Nu, jo, žaidžiau už jaunimo rinktinės, tai, nu, gal dėl to vadina taip. Nu, tai čia didelis pasiekimas, šiaip yra didelis pasiekimas. Nu, šiaip aplamai moteris... turi tendenciją nužeminti savo pasiekimus, tai aš tau sakau, kad čia yra didelis pasiekimas. Nu, ačiū, draugė, ačiū. Nu, tai vat, tai daug kur vadina buvusią krepšininkę mane. Taip pat esu baigusi viešoje komunikaciją, kas iš tikrųjų, kai irgi pristatinėja, tai niekada nežino šito fakto, niekada nebūna pasidomėję šiuo faktu. Tai dažniausiai visada būna tik buvusi krepšininkė. O kad baigusi ten kažką, ar žodžiu, darius ten kažką, tai ne, niekam neįdomu. Buvusi krepšininkė, va su krepšininku. Labai gerai. Lietuvos tipo power couple. Jo, nu, ką, krepšininkas. Grinai, nu. Tai va, tai dabar, ką auginu savo mergužėlę, mergelikę. Ir kol kas tiek, bandom va kažką vystyti. Nes aš manau, kad tikrai dauguma vis tiek tave žino, atpažįsta, tai, bet vis tiek primink, kas tu čia tokia pas mus esi. Aš Martina Marmaitė buvau, tada tapau motum ir aš, aišku, čia vėlgi, aš realiai labai esu prieš šitą, kaip mane vadina, kaip man sako, kad aš tik krepšim, ką žmona, bet aš tik kas savo tai pasidariau, bet tokia mano ta pavardė. Žodžiu, aš...
ką žinau, aš pradėjau visą šitą kelią į krepšinį nuo labai anksti, mažų dienų, aš irgi žiūrėjau krepšinį, nieko profesionaliai, dėl to, kad 15 metų išvažiavau į Daniją, kur Lietuvoje tai treniravomės daug ir tada Danijai buvo viena treniruotė per savaitę, tai man buvo labai didelė depresija, nes aš galvojau, kad čia būsiu krepšininkė. Bet kaip atgal pasižiūri į savo visą istoriją, tai atrodo viskas happen for a reason, žinai? Mhm. Nes aš ir baigiau mokslus ir norėjau būti sporto psichologė, tada norėjau būti, galvojau būsiu krepšinio trenerė, tada galvojau būsiu tą, kol nepasirinkau savo bakalaurą, išvažiavau į Londoną mokiausi sporto verslą, tada magistras su Eurolyga, kas fast forward dabar dirbau Žalgirį, praktiką atlikau Žalgirį, dirbau Žalgirį, tada buvo mano keli metai štiliaus dėl to, kad mes su broku išvažiavom į gyvenom Stambulę 2 metus, metus Valencijai. Po Valencijos vėl grįžėm į Stambulą, kur mes kartu taip, praleidom kartu. Metus, kaip tu su Edgaru, jūs žaidėt Fenerbahčė, mes žaidėm Galatasaray. Ir vėlgi, gal čia kažkam keista pasirodys, bet man labai smagu, kad ir tiek aš kiek žinau krepšininkų žmonų ir pačių krepšininkų, kad visą laiką sako, mes žaidėm. Taip. Nes man tai atrodo, tai čia taip ir yra. Mes žaidėm. Aišku, žaidimą, tai vienintelis žmogus, kuris darė žaidimą atlikinėjo, tai yra esi aikštelį. Bet, prasme, tai yra mes keliavom, nes aš savo gyvenimą, tu savo gyvenimą sustabdai tam, kad važiuoti kažkur, persikelti visus daiktus, visą savo gyvenimą į tą miestą, tą šalę. Ne? Taip. Tai šitas man patinka. Tai aš irgi tiesiu šitą sakyt, kad mes gyvenom, mes žaidėm. Ir, žodžiu, keliavom visur, tada Paryžiui pagyvenom, tada Monake pagyvenom, anais metais žaidė mano Murokas Monake, kas buvo žiūri fainai. South of France. Man labai patiko. Draugės atvarė. Ir aš tada pradėjau dirbti su Basket News. Tai pakeliaudavom, turėjau savo laidą. Kokia mano laida buvo pavadinimas? And one, taip. O Jėzų, praėjo metų. Aš tai kaltinu pilvą dėl savo atminties, tai sorry. Tai va, tai vedžiau laidas, tada dirbau Eurobaskete, aną vasarą, tai čia mano buvo didelis pasiekimas, mane pasikvietė FIBA dirbti kartu, ir tada šiais metais per Eurolygos finalinį ketvertą dar didesnis dalykas įvyko mano karjerai, tai Eurolyga pasikvietė IMG mane dirbti su Eurolyga ir daryti laidas jam per finalinį ketvirtą. Tai va, tai tokia ta mano istorija, apipinta krepšiniu ir... O kaip tu pati save įvardintum? Tarkim, va, tau reikėtų prisistatyti kažkokiam interviu ir kaip tu save įvardintum, kaip laidų vedėja? Jo, kaip reporterė kažkokia, jo. Jo, dėl to, kad taip, dabar aš jau taip kaip ir jaučiuosi savo rolį gerai toj. Bet vat, buvo tie tokie metai, kaip sakai, vat, štiliaus, kai nieko, nedarydavai, nu, ta prasme, nedirbdavai. Taip, nes reikėdavo keliauti, skraustytis, po to ir vaikas atsirado ir visa kita. Kaip po vat, tokio grįžti į darbą, kai tu esi išvažiavusi, tavęs galbūt niekas per daug nemato, atsiranda vaikas, atrodo, nu, vis tiek gyveni, augini vaiką. Kaip padaryti, kad tave pastebėtų, kad tu grįžtum? Nes čia, nu, čia ne tik yra, žinai, tas krepšininko žmonų dalykas, bet ir aplamai. Mamų dalykas, kur aplamai po gimdymo, tarkim, nu, tikrai labai sunku yra grįžti į tą rinką. Bet, vat, kai dar tu nesi vienoj vietoj visada, tai man, pavyzdžiui, irgi atrodo, kaip sugrįžti. Realiai, tai, žinai, aš visą laiką svajodavau, man brokas, nes aš okay, po Žalgirio mes įsikraustėm, broką žaidė Anadolu FS 2 metus, taip, Stambulė. Aš bandžiau ir ten, bet man, sako, man buvo depresijų metai dėl to, kad aš visiškai savęs netradau, nors dar aš net neturėjau nei vaiko, nei nieko, mes dar tik vestuvių metai buvo, bet dar laukėm kažkiek laiko. Žodžiu, tai, bet man buvo toksai, kad atrodė, kas aš dabar esu. Ir kaip dar išvažiu, dar Lietuvoj, tam Žalgirį dirbi, dar ten kažkiek esi matoma tame, kad nu, čia mano darbas, čia vos ne mano yra asmenybės dalis. Ir tada išvažiuoju ir ta visa tada dalis iškrenta, tu jau nedirbi. Tada pirmą kartą aš per nuo 16 metų neturėjau darbo, tai man čia vėlgi buvo toksai, kad... Ką aš darau? Kodėl mus mane tiek laisvo laiko yra?
Tai aš eidavau į džimą. Tada mano sporto klubas tada patapo toksai kaip meka, kad aš ten eitinu. Mm-hmm. Čia yra mano darbas. Brokas ir netreniruoti. Iš pradžių tą blogą su sportu. Taip, taip. Ir tada aš realiai net asmeninę trenerę tapau dėl to, kad galvoju, kažką man reikia daryti, kad aš galėčiau keliauti su tuo ir, taip, taip, ir būt kažkaip kažkokia nauda iš manęs. Kažką dėl savęs jo, daryti. Jo, jo, jo. Taip. Tai va, tai brokas trenuoti, aš į sporto klubą. Tada brokas trenuoti, sakydavo, sako, man, sako, tu būk namie, sako, pabūk namie, sako, nors vieną dieną, sako, kaip fain, tu nusiramink, sako, kodėl tu stresuoji, bet man net nuo to, aš pati aišku, tau įsivarai tokį, kad reikia čia kažką daryti, reikia kažką daryti, kaip čia aš dabar literaliai tą stereotipą ir gyvensiu, tą stereotipą, ką tau man žmonės, žinai, ir ką tada, tau primeta, tu atrodo tą gyvensi, tu nenori taip gyventi. Ir tada dar labiau tau toksai įsivaro, kad aš nenori, nes, nu, čia ne aš, nu, žinai. Ir tada, žodžiu, tai sakau, ir buvau ir aš asmeninė trenerė, aišku, tada Broko vienas iš Anadolu FS fizinio parengimo trenerių turėjo savo sporto klubą, tai jisai ten mane įkišo, bet ta prasme, aš ten padirbėjau, bet, nu, Stambulė toks darbas, tas darbas buvo tik tai dėl to, kad kažką paveik, dėl to, kad realiai ten važiuoji valandą laiko per didžiausius kamščius, kad patreniruot du žmonės ir grįžti už 4 valandų, žinai. Tai, žodžiu, bet vis tiek kažkokį tokį davęs, tokį savivirtės, žinai, pridėjo. Tada, kaip grįžti po viso to, tai po visos tos pertraukos, tai realiai, nu, gal laikas atėjo visiems čitiem visam tom alė tokiam laidom ir basketniusas labai aišku laikus susikūrė .com. Ir aš angliškai kalbu gal kartais ryšliau negu lietuviškai. Sorry. Taip, tikrai taip. tai man angliškai jo. Tai aš labai ten, man atrodo, gerai įsi tokį spotą man atrado. Taip, yeah. Taip. Ir su tai Send One laidom ir žodžiu, tai tai kaip ir man tą padarė tą grįžimą labai lengva. Ir žinai, aš labai laukiu, kad man grinai tą tokią vietą, kur aš labai norėjau būti. Žinai? Ir aišku, ten tų interviu, mes ten paskraidėm tos interviu padaryti, aš visą laiką norėtųsi ten, bet vien tas grįžimas ir buvimas kažkaip relevant ir tam tose rogėse, kur man patinka būti, tai, taip. Tai yra visiškai atgaiva sielai. Taip. Ir tada Japonija happened. Nu, bet ir Japonijai tu darėjai laidas. Dariau. Kėlėsi naktį vargšę. Antrą nakties, kad padaryti Instagram live per basketnews.com. Taip, taip. Taip. Bet tai irgi kažkokia žavės, žinai. Ta prasme, nu, man, aš kaip visą laiką sakau, ir tie tos kelionės, ir tie tokie ale sunkumai, nu, jeigu darai tu, ką nori, tai... Taip, tai ir ypač, žinai, vieną kartą per savaitę darydavai. Tai, ne, aš ten iš viso, aš gal kokius 6 ar 7 tik darbus padarau. Ai, nu tai atrodo, nėra, ten... čia toks, žinai, dalykas, kur pasidarai ir tau pačiai žiauriai faino. Jo, tik žinai, ir atėjau, kad atsikeliu, aš einu megoti ant 9, jau su mano, su vaiku, žinai, atsikeliu, pasidažai. Nu, nes, nu, man panom, tai netikelsi, tai va, nepadarysi ten, žinai, užsidėsi maiką ir intervom, tai pasidažai, jau ir jau mėgojus, esi 4 valandas, tai tu tokia, žinai. Bet kas baisiasi, tai kad užsihypini tam intervui, padarai tu tą live, ir tada atrodo visi normal žmonės eitų mėgoti. Ne. Man visiškai iki 5 ryto, o tai va, akis, nes tas toksai adrenalinas, žinai. Nu, man patinka tas toksai post-interview, žinai, jausmas. Taip, taip. Bet tik tai ne tada, kai galėtum tu mėgot. Ir nueinu mėgot tik tai užmiegu ir mano vaikas jau. Mamyte. Mamyte kelinas. Taip, taip. Jo, jo. Tai gal grįžkim dar prie tų visų stereotipų. Ir aš galvoju, tarkim, aš apie save nesu girdėjusi ten, kad kažkas sakytų, kad aš esu kažkokia gold digerė, kad aš esu Edgaru, žinai, tik tai dėl pinigų ar dar kažko. O tu esi girdėjus ar ne? Taip. Taip, gal netiesiogiai, kad čia, tipo, dėl pinigų. O gal ir? Nu, žinai, kas man labai nepasisekė, paskaitimus, tai man pakišo, ko aš dar šitą atsiminsiu labai ilgai. Tai čia, nu, jokais, aišku. Bet kai Brokas žaidė Žalgirį, mes jau buvom kartu ir išėjo straipsnis apie, žinai, kaip jie daro straipsnį apie tas algas. Ir kad ten, tipo, čia tiek gan, žinai? Taip, taip. Ir taip, atrodo viskas jau buvo, nu, taip, okei, žinai, ramu. Ja. Ir tada šitas, ir vėl,
Ir tada toks vaizdas, kad tie žmonės, kurie nauji sužino, kad mes kartu, tada tas straipsnis iš karto, tada, tipo, kaip suvest tos dalykus, kad taip, aš, blondinė, paskaičiau straipsnį, kad brokas labai daug pinigų uždirba ir galvoja, o čia tai labai, nu, tipo, nu, žinai, nu, tipo, jau šitą imsiu, ne? Nu, tai šitą tai tikrai jau reikia griebdavo, žinai, aš tai sakau, aš labai dažnai sakau, jeigu norėčiau tikrai būtume goldigeres, tai tad, nu, eitum tu ieškoti, nežinau, kokių, nežinau, aš čia dabar taip iš filmo scenarijos senio kokio arabo naftininko. Nu, šeiko, nu, kažkokio, taip. Nu, žinai, tai, taip, kad taip. Kam dabar, nes, nu, visi žino, čia jau neatsakyti, reikia, tas gyvenimas su krepšininku, jis yra labai daug vienišumo, labai daug taip. Namų. Mes, tai aš takau, mes su broko esam ir su mūsų vaiku ir su tuo antru, mes esam benamiai, tai mes neturim namų, mes neturim mašinų, mes, nes to, tas gyvenimas to tau neleidžia. Tai kaip atrodo iš kitų pasižiūrėjus, kad čia mes čia fancy šmancy, žinai, tipo, tai taip nėra, nieko taip nėra. Taip yra gal net atvirkščiai, tai sakau, tai jeigu, jo, jeigu ten ieškoti tikrai su tuo, eit su tuo planu, kad ieškoti turtingo vyro, tai aš taip. Manau, krepšininkas nėra tas... Ne, tikrai prasta opcija. Tikrai prasta opcija. Nes, va, kaip sakai, žinai, man labai yra įstrigus tokia frazė, kai aš kažkokiam filme gal esu mačius, kai sako, žinai, pinigai lovai tavęs nesušildys. Ir man taip atrodo, nu, iš tikrųjų, tu juk rinkdamasi, tau net nesirenki tu to žmogaus, tau tiesiog ateina, žinai, kad va čia tavo ir viskas. Aš, pavyzdžiui, irgi, nu, vat, su Edgaro, ne, mes pažinom, man buvo 16 metų. Iš bet kur čia, aš galiu atrodo, žinot, tai va, būtent, čia yra tas skirtumas, apie kur, atsiveriu, aš nekėjom, kad jo. Tarp mūsų tų santykių, kad gal tu dėl to ir negavai daug to backlash'o, dėl to, kad tu, po, tu dėl taip, pinigai taip. Ar ten kažkas, dėl to, kad jūs nuo labai jaunų dienų, taip. Žinai, kur aš jau mes pažinom 24-5 metų, žinai, jo. Tai toksai jau, ale, jau esi toksai full grown, žinai, tai man atrodo, čia va. Jo, nu, tai čia va tas yra gal skirtumas, kad, žinai, aš niekada nesu gavus kažkokių ten ar žinučių ar kažko, kad, tipo, tu čia, žinai, dėl to, kad, tipo, pinigų turi, nes, nu, aš su juo buvau ir kai basi buvom visiškai. Jo. Tai, nu, tikrai negali niekas taip, žinai, mane sakyti, bet, nu, aš ir nesu girdėjus, nežinau. Esu girdėjus šiaip visokių dalykų, žinai, bet vat šito... Koks jums juokingiausias? Gal ne juokingiausias, bet toks, kur arba... ta prasme man neįtikėtinas buvo, aš nesupratau net iš vis, kaip taip gali būti, tai esu girdėjus, kad tipo Edgaras mane muša. Jo, ir man kaip pasakė, nes žodžiu, mum papasako tokia Edgaro draugė, kad jinai važiavo su kažkokiu treneriu. Kaip anksčiau būdavo, važiuoju Vilnius Kaunas. Aš šito negirdėjus. Ne, negirdėjus. Nu, bet aš gal nelabai pasakau, nes čia taip nebuvo, kad žinai, viešai kažkur. Tiesiog čia tarp mūsų buvo toks, kad kažkoks, žodžiu, treneris jai pradėjo pasakot, nes išsikalbėjo, kad pažįsta, žinai, Edgarą, ir pradėjo pasakot treneris, o, aš čia Gabiją žinau. Ir sako, kaip man jos gaila. Ir, žinai, ta draugė sako, kodėl, tipo, kas yra? Sako, tik Edgaras, kaip jis ją muša? Kaip jis ją muša? Ir aš, žinok, man papasako, man net akis ant kaktos iššoko, nes aš nesuprantu, iš kur pa žmonės gali būti tokia fantazija, kad taip pasako tai žmonėms. Ar čia tikrai susėdi, sugalvoju ir, tipo, nešnekėjai. Taip, tam žinok, koks tikslas. O, Dieve, man čia toks taip išjokingas. Jo, nu, tipo, jokingai iki tol, kol, žinai, nu, kol, tipo, visi nepradeda šnekėt, kad no, Ulanovas yra vibe beater. No, taip, taip, tai visi žiauro. Bet čia, žinai, buvo labai senai dar, aš nežinau, prieš kokius 8-9 metus. Yeah. Tai, bet kas, va, tas treneris, kuris taip sakė, kuris taip sugalvojo, tai, žinok, neįsivaizduoju. O, Dieve, bet čia toks vienas aš geresnių. Taip, tai, va, tokių dalykų esu tikrai girdėjus, bet, va, apie tą, žinai, būtent, kad tu čia dėl to yra no, tai, yeah. Po čia su juo, žinai, tai kažkaip ne. Man neteko. Aš tai, ne tai, kad aš daug girdėjus, bet taip, išgirdus. Žinai, bet, pavyzdžiui, tu manai, yra tokių, tai, kur... Tai faktas, ta prasme, bet tai ir mes pačios, kaip mes būnant šitam, va, nežinau, kaip čia pavadinti,
šitą mūsų ten tos aplinką, ne, kaip krepšinį. Rate, tai tu matai, kad, pavyzdžiui, matai panas, kurios ten labai nori, būti pastebėtos, pamatytos tų pačių krepšininkų, žinai? Tai, kad yra tokių, žinai, medžiotojų, tai tikrai yra. Ir labai matosi. Nu taip, bet tam ir esmė, man irgi atrodo, tu sakai, ar yra, tai aišku yra. Bet tai visur yra. Tai pasakyk dabar kokį nors ten, aš įsivaizduoju, taip pat būtų kokie nors ten verslinkė, ne, kokie nors labai jau, wow. Tai lygiai tas pats. Ne, tai taip, jeigu sužinai, va, to čia šeštadienį kokiam bardakė, žinai, renkasi ten elitas ir žodžių varom ten, žinai, tai... Ten tokių gali prisižiūrėti, kad taip, va. Wow. Man atrodo įdomu, net. Man tai būdavo, tie mes reikėjom irgi stovim, kad apie ten LKL kokie neuždarbiai, bet žinai, laimi čia ten čempionų titulą ir ateina šeimos, ateina žmonas, ateina vyrai, ten valiavoja ir aišku, yra tarp, visą laiką komandų yra ir single guys, žinai. Taip. Nu ir... Bet kas svarbiausia, tai kad... Tai gerai, žinai, jiems tai labai gerai, bet... Už, bet tik tai taip, jokingai iš šono atrodo. Nes tu matai, viskas taip akivaizdžiai matosi, ypač dar, žinai, kai atvaro kokios panos, kur, tarkim, nu, ten niekad gyvenime jaučiu nemačius, ir vaidina, tipo, kad čia jos, nu, kažkas, tipo, žinai, ir iškart supranti, kad, nu, tiesiog atėjo... Kad pasišaudyti. Kad susipažinti, žinai. Jo, jo. Bet jis sakau, čia, man atrodo, visos situacijos yra. Ir, jo, jo, žinai, visur tikrai ir yra. Ir jeigu visur. Tie bernai į tokias panas, jiem ten įdomu, nu tai toks tokį tada surado, žinai. Nu, ta prasme, nes negali sakyti, nu, yra ir visą laiką ant moterio, ne, važiuoja ant moterio, kad jo šeina, medžioja, bet... Jeigu tokie patys nori būti sumedžiojami, nu, tai tada jūs... Bet ir tie patys, skradot. Kaip sakai, single guys, jie irgi eina ir medžioja. Nu taip, nes ten dar visko, bet jie... Ypač užsieniečiai, tai jie atvažiuoja, ką jie neturi čia ką veikti. Nu, dažniausiai, žinai. Tai, taip, brokas, ir kaip nori mane, kaip mane brokas sumedžiojo, neturėjo ką veikti. Pradėjo klausinėti, ar nori valgyti su jo vakarienį, dėmint mane. Nu, sakau, gerai, einam pavalgyti. Jau 7 metus valgau kartu. Vakarienės, nu. Jo, nu, tai aš manau, kad, žinai, jie ieško, jos ieško ir jie suranda. Bet ar tai, žinai, nuveda iki kažko, tai, nu, dar netekom man. Matyt, kad... Taip. Bet, žinai, kiekviena žmogus, kiekviena gyvenimo situacijoje žiūri kažko, taip, aš tai visą laiką galvoju, kad taimingas yra, žinai, pats geriausias dalykas. Taip. Tai jeigu jūsų taimingas buvo labai anksti ir susi, žinai, mūsų buvo vėliau, bet aš taip jaučiausi tokia, aš Lietuvą jaučiausi atvažiavus po 9,5 metų negyvenimo Lietuvoj, tokia biškai kaip, nesakyčiau, kaip užsienietė, bet, žinai, kaip būna, jau beveik 10 metų negyvenai Lietuvoj, tai tų draugų. Taip, beveik nėra, negrįši pas tos, kai kurie buvo seni draugai, bet vis tiek viskas taip pasikeitė. Ir jam buvo lygiai taip pat, jisai atvažiavo, jisai apie Lietuvą išgirdo prieš 2 metus, aplamai, kas ta Lietuva. Taip. Tai atvažiavo irgi čia į Kauną ir, tipo, ir tiesiog mums taip sukrito ir žodžiu taip. Nu, labai fain. Apie kokių čia mes dar stereotipų turim. Ai, apie šiaip, žinai, va, tu čia man atrodo pasakai, kad labai visiems atrodo tas pats lifestyle'as. Taip, žinai? Gyvenimo būdas, kelionės. Ypač dabar, aišku, su socialinė medija dadeda to. Taip. Tu rodai, aplamai socialinė medija dažnai rodo... Nu, tai labai viskas tobola, labai viskas fainai, gražu. Tu gali parodyti, ką tu nori parodyti. Taip. Žinai, aš visą laiką irgi, ypač dabar, kaip yra vaikas, toj bus antras ir mūsų čia tas kalendas, aš visą laiką, kiek aš ten tą socialinį, tą Instagramą ten dedu visko, bet visą laiką bandau kažkaip įdėti iš tos pusės, kad tos tikros pusės. Taip. Nes šiaip, aš manau, labai svarbu yra, nes aš žinau, kad ten seka tų mergaičių jaunų, žinai, ir man atrodo, kaip yra svarbu neparodyti to, kad tipo, neįsigalvota savo gyvenimo tokio nesamoningo, kad čia viskas yra tik tai taip gražu. Aišku, fainai yra dėtis tos gražius momentus ir gražias nuotraukas ir lala. Bet tada, aš žinai, man patinka, kad aš kaip įsivaizduoju, kaip žmogus žiūrintis tavo mano ten tą socialinę mediją, kad atsidaro tos stories, o stories yra tipo, nu, yra bardakas, yra mūsų lagaminai neiškrauti
Tris savaitės. Jo, dar jau brokas, jau man atrodo, ketvirtai. Nu. Bet žodžiu, tai, žinai, tas gyvenimas ant tų lagaminų visą laiką. Taip. Tas neturėjimas, man tai net, žinai, aš bandau būti, žinai, čia biški ir environmentally friendly, kad ten taip, tas, taip, žinai, taip, taip. Tai, tai ne, neperki daug dalykų. Aplamai neperki daug dalykų, nes tu ne, negali jų sutalpinti, žinai, bet... Aš atsimenu Turkijoje, kai mes tam gyvenom, varom kur nors, žinai, su tavim, ar apsipirkt, ar kažką, ir aš atsimenu, kad aš tai tokia dar, žinai, ai, pas mane mama tvarys, įdėsiu lagaminą kokį, žinai, ten ar lauktuvį, ar ką, aš tokia mėgdavau tikrai, žinai, nusipirkt. Martynam, tokia labai apgalvodavai viską. Nes aš žinau, kad man palikti reikės, tarkim, arba aš palieku daiktus Lietuvoj, kažkiek daiktų pas močiutę, tada mes turim mano tėvus Danijai, kur irgi mano daiktų yra, ir broko daiktų yra dar Žalgirio. Ta prasme, ten mano mama tai man paskambina ir jūs atvažiuokit susitvarkyti, nes... Aš tikiu, ten tiek ir, galima prikaupti ir jie man galvos, ta prasme... Ir tada žinau, kad Australijoje dar yra daiktų. Bet tada į Australiją, tai taip, ką vežame į Australiją, kai važiuojam, tai tada tokius, kur tipo jau... Žinai, kad paliksi. Jo, ir žinai, kad turėsi, dėl to, kad ten, tarkim, gavom vestuviam dovanų ten kažkokį artwork, žinai, tipo, kažkokį meno ten, kažkokį paveikslą. Tai aš jau jį vežu į Australiją, dėl to, kad ten jau jisai, mūsų planas yra gyventi Australijoje long term. Taip. Tai, žodžiu, tai tada ten. Bet toksai visą laiką yra, ką tu bepirktum, kad kažkas yra už... Nu, nes aš sakau, kad nenoriu išmest, tai man toksai visą laiką reikia apgalvoti planą, kad taip, kur tas taip. Daiktas po to bus, žinai. Taip, taip. Tai, tai nėra, kad čia tipo... Bet yra ir žmonų, ypač, ką man susidurteko, tai iš NBA backgroundo, žinai, kaip pažaidė NBA ten kelis metus. Kelis, nežinau, penkis... Ir tada atvažiuoja Europą, tai vėlgi jos jau masto visiškai kitaip. Nežinau, čia yra tas amerikietiškas toksai galvojimas, žinai, kad lafa, viską perkam ir aišku, lagaminu... Bet amerikiečiai, jie šiaip tokie labai vartotojiški žmonės. Jo, labai, tai jam, labai. Pavyzdžiui, kad ir vat, Kaune, kai buvo Deiviso šeima, kai žaidė, nu tai jie tikrai turėjo labai daug daiktų, bet aišku, jie kadangi mormonai, tai jie viską po to aukojo bažnyčiai. Tai čia irgi, žinai, toks fainas dalykas. Jo. Bet jo, kai atvaro, žinai, ir visus namus nuo iki Z apsistato ir po to išvažiuojant viską palieka tiesiog, tai, nu nežinau. Jo, man tai atrodo gaila. Man, bet man ir gaila ir pinigų. Ta prasme, atrodo, kam žinai? Jo. Kam leisti, kad jeigu gali neleisti? Žinai, aš taip, nežinau, kad tai. Esu toks mano lietuviškas, bet, nu, žodžiu, nepatinka man aš tas. Aš irgi, žinok, esu tokia. Mes va, kai Turkijoje buvom, atrodo, nu, gal kaip ir norėčiau dukrai vaikui tą kambarį kažkaip įrengti, žinai, nes jis visiškai tušęs, bet atrodo, nu, nu, dabar kažkaip gaila, nekyla ranka. Jo, čia tai 9 mėnesiam dabar patari. Tai man lygiai tas pats, žinai, ir dabar va, vėlgi su antru vaiku, su pirmu vaiku tas pats buvo dėl to, kad aš pagimdžiau Valencijai gegužės mėnesį, kai mes žaidėm. Tai aišku, tą visą sezoną jau aš nešia, aš ten kaip fainai žiūri visus. Ir biškai, žinai, širdis skauda, nes atrodo, taip. Žiūri, kaip visi ten tos kambarius daro, ten tos, o žinai, dar hormonai, ten tu nori ten nestinti ir daryti viską. Ir realiai, kaip ir galėtum daryti, žinai. Bet tada toks atrodo, nu kam, ir tada vaikas gimsta, gegužės mėnesį mes birželis viskas išvažiuojame. Tai mėnesiui laik, neapsimoka visiškai, bet tada vėl, tada važiuojame Australiją 2 mėnesiam, kur vėl namų neturim. Jo. Nuomojamės, tada vėl ten nieko neturėsi. Tada Stambulė, ten kažką, va, kaip žaidėm, tai ten kažką dar. Bet irgi man toks atrodo toks bergžės pinigų ir leidimas ir toks, plus tam leliuku, aišku, ten nieko nereikia, tai ten tas kambarys, žinai, kad fainai, tau būtų fainai. Taip. Bet žinai, čia dalis bet to. Mes irgi, va, Turkijoje, tai turėjom turką draugą tokį, tai viską jam paliko, atidavėm, tai jisai ten, žodžiu, kažkokiam savo draugui, kuris, va, irgi susilaukė vaiko. Tai viską jam atidavė, tai man labai fainai, kad ką, žinai, pirkom, ką turėjom. Tai viskas, gerą... jo, kažkas, žinai, naudoja, tai nebuvo, kad, Turki, žinai... Bet Turkijai gana yra lengva, nes brokas irgi dar tada turėjo kontraktą su Naiku, tai, žinai, atsinčia ten tų rūbų. Vėl mes tikrai nesi... Ta prasme, mes ten dėžėjom, žinai, nu ne... Aš žinau, Martina. Žinau, tai žinau. Aš žinau. Tai tu neveši ten nieko, nu, tarkim, jis ten savo mylimiausius treningasius, žinai, pasiemas savim. Mm. O daugiau viskas, jau ten batų visą, nu, žodžiu, su batais dar bernų, dar čia kita kalba. Jo, bet, čia labai fainai, kad jo. Bet Turkijai, kad fainai, kad
mes net, žinai, gyveni vienam rajone ir iš karto, žinai, kad nu, daug yra žmonių, kurie negali turėti ten ir gatvėm gyvena, nu, žinai, taip, gyvena taip, gatvės taip, ir taip toliau. Tai visą laiką yra, kur ten, kam gali duoti. Tai aš visą laiką irgi už tai, kad jo, surenki, mes broku pravažiuodavom, dar žinai, dar vaikų nebuvo, pravažiuodavom vakare, surasdavom kažką, taip ir tam tos dėžės retuodavom, žinai. Nes, bet vėlgi čia, man atrodo, žinai, čia amerikiečiai to nedaro. Štai ką turi meni. Taip. Tai ten toksai būna irgi vartotojiškumo visiškas, kad, ok, čia mes dabar pagyvenom, 10 mėnesių žiūri fainai, tai viską turėjom, ką reikėjo. Vaikam ne, niekada negalima pasakyti ne, nes čia va toksai atrodo, kad to dieną. Žaislų būna. Atini tos namus, tai aš tiek neturėjau tų žaislų iki viso savo gyvenimo, žinai. Jo, nu jie mėgsta, jie matyt, žinai, sukurt nori vaikam tą tokią, žinai, aplinką, kur, nu, kad tikrai būtų kaip namie. Tik tai man, pavyzdžiui, atrodo, baigėsi sezonas, tu išvažiuoji kažkur kitur, nu tai negi tu tos visus žaislus vešiasi. Nu atrodo, nu tikraigi nesiveši. Mumba dabar labai fainai, kai yra vaikas ir nu jau kiek antri metai, kaip mes Lietuvoj ir matosi, kad kaip faina gyventi toj vienoj vietoj, kai yra vaiko kambarys, yra, žinai, viskas sudėliota kaip kas. Tai yra jūsų namai. Yra, žinai, vaiko, taip, yra mūsų namai. Grįžti ir tipo, viskas mano čia. Jo, ir žinai, kad tu turi kur grįžti. Aš, vat, kaip net ir Stambulė, kai gyvenam, aš grįždavau, kiek leisdavo, žinai, karantinas. Ir taip faina tu grįžti namo, žinai, tas namo. Ne tai, kad pas žinai, mamą... Nežinau, bet jo, pas, įsivaizduok. Ne tai, kad pas mamą į namus, žinai, bet į savo namus. Tai va, tas labai daug duoda iš tikrųjų. Ir labai fainai, kai vaikas, žinai, vienoje vietoje auga. Aišku, man, pavyzdžiui, aš keliaučiau, man patinka. Vien dėl to, kad labai ir dėl savęs, ir dėl vaikų. Nes kažkaip tas, žinai, vaiko gyvenimas, kai jis mato daug skirtingų kultūrų, šalių ir žmonių, žiauriai man fainai. Vien kalbos, kiek duoda. Nu jo, čia yra pliusų tikrai. Taip, žinai, mes, jeigu čia grįžtant prie to stereotipo, tai mes taip toks vaizdas tiem, kiek ir net mano draugų, kurie yra ne iš krepšinio rato, tai visiems laika, o Jezu, jūs visada keliaujat. Taip. Tipo, iš tos, kad čia taip, taip nerealu. Ir aš gingėme neverkiu, nesakau, kad čia kokie mes vargšai mes visada keliaujam. Taip. Bet iš tikrųjų, vat, kai, žinai, kai jau tiek metų, tai toksai atrodo, žinau, kad visi mato tą glamūrą to viso, žinai, kad visą laiką keliaučia, fainai, bet tas visas pakavimas, tas visas vėl neturėjimas namų, neturėjimas savo vietos, neturėjimas to, tai toksai atrodo, kad, nu, da, tai išvargina žiauriai. Taip, vėl tas taip, planavimas, taip. Vasarų planavimas, nu, off-season, tai vasara čia, Lietuvoje, Europoje vasara, Australijoje žema, bet, žinai, tai tas toksai planavimas tų laikų, tų savo atostogų. Vėl gyveni tik tai planuoji iki apie 9 mėnesius, 10 mėnesių kažką toj vietai, o tada iš karto po to vėl planai, žinai, kažkur kitur ir taip toks atrodo, jie, mano. Bet vat su tuo planavimu, žinai, nu, labai sunku yra planuoti. Ta prasme, kad ir tu būni toj vienoj vietoj, bet tarkim, ten savaitės planas, kada treniruotis, bet, žinai, jeigu rungtynės... Jeigu atsinčia tą savaitės planą. Taip, jeigu atsinčia. Ir jeigu rungtynės įvyksta toj savaitį ir jos, tarkim, būna labai blogos, vėl viskas keičiasi. Ir, ta prasme, vaikų gimtadienius organizuoti su vyrais, tai yra tragedija. Nes tu nežinai, kada bus treniruoti, o jeigu ten visą laiką buvo 11, po to, žiūrėk, jau padarė, kad 4, jo. Žinai. Ir, nu, tikrai labai sunku yra su planavimais. Bet viską man, ir aplamai, jeigu gyveni, tai dabar, kaip jau Lietuvoje čia keli metai, tai, nu, fainai, žinai, taip. Kad šeima aplinkui ten, vis tiek, jeigu Edgaras negali važiuoti kažkokį, tai gimtadienį ar kažką, tai yra, tai tu gali važiuoti, žinai. O pas mus, tai jo. Viskas yra praleista. Prasme, va dabar jūs man padarėt baby showerį, tai yra pirmas dalykas, kurį aš pirmas gimtadienį, paskutinį gimtadienį turėjau 30, kur vėlgi tu buvai taip, Stambulė. Bet tai čia buvo jau prieš beveik 3 metus. Tai, žinai, noksi, kad nėra, negali tokių dalykų kaip susibūrimai, vestuvės, gimtadieniai, ar ten, žinai, nežinau, draugų kažkokie ten prie laužo pasisėdėjimai. Taip. Aišku, čia vasara dažniau, bet žinai, ką turiu meni, kad taip. Tipo, tokių dalykų nėra. Tai kas atrodo labai paprastai ir savaime suprantami dalykai žmogui gyvenant vienoje vietoj, tai
pas mus tokių nėra. Bet žinai, vat, kaip sakai, bent tu gali nuvažiuoti kažkur. Tai žinok, aš tiek metų visur viena buvau, kad man, aš geriau tiesiog nevažiuočiau. Nes ne tik dėl to, kad pati blogai jautiesi, bet ir tave nu, priverčia labai blogai jaustis, kodėl tavo vyras netvažiavo. O tai jis čia negalėjo atvažiuoti, o kodėl jis negalėjo atvažiuoti? A, jis mūsų nemėgsta, a, jis mūsų nenori. Nu, ne, jam treniruoti. O tai ką, jis negali paprašyti, kad jį išleistų? Pasišituvą. Nu, žinokit, ne, tikrai negali. Ypač koks Šaras treniruoja komandą žaidinį. Šarai, čia man miškai šašlykus kepams su šeimyną, galiu varinti. Čia kviečia prie griliaus, žinai, Nu, taip, nu, negali, žinai. Žinai, ir vėl žmonės ir labai sunku paaiškinti, nes kitiem atrodo, kad, nu, tarkim, eina kaip į darbą, žinai, tai taip pat gali pasimti ir čia, žinai, laisvadienį kažkokį, nu, negali. Kada jau duoda, tada duoda, žinai. Ir, ir planuojasi laikos, aplink tą, žinai, maždaug, žinai, kada bus ta laisva diena ir planuojasi ten kažką veikti, žinai. Ir kaip tu gerai sakė, jeigu dar laimi rungtynės, jeigu yra gera nuotaika, jeigu yra nepavargęs ar nežaidė 3-5 minutės, tarkim, daugiau. Ir tada atsikelia visas, gal šiandien niekur neina. Taip. Tai va tas, žinai, kai sako, geriau viena varyt kažkur, žinai, negu iš vis nevaryt, tai aš geriau iš vis nevaryčiau. Nes, sakau, būna taip, žinai, kad tu atvarai negerai laiką praleist, o aiškintis, kodėl tavo vyras neatvažiavo. Tai vat šitas žiauriai užknisdavo ir labai ilgai reikėjo, žinai, kol, nu, tiesiog tada ateina gal žmonėm kažkiek supratimas, kad iš tikrųjų, bet... nu, žmogus tokį gyvenimą gyvena ir jis kitaip negali. Tai vat kai atėjo tas supratimas, tai tada, žinai, faina jau nuvažiuoti ir vienai, bet anksčiau tai būdavo tragedija. Aš galvodavau, kad aš geriau už jūs nevažiuočiau. Ir šiaip tas buvimas vienai, aplamai buvimas vienai. Taip. Nes kiek laiko praleidžiam vienos, tai yra irgi crazy. Žinai, vat, mes irgi su tavimgi kalbėjom, kad tu užsienį gyveni ir nu, jūs irgi retai matotės ten, tarkim, ne? Bet mes, kai namie čia Kaune esam, atrodo, kad vat, mes ten visada kartu, ne? Bet iš tikrųjų, mes tiek mažai matomės ir vat, kai klausi, žinai, o ten, kodėl, tarkim, tu ten nedirbi, kodėl ten, žinai, nieko ten nedarai, nu, tas nieko nedarai, žinai, tai nedirbi. Ir sakai, nu, gerai, aš galiu susirasti tą darbą, aš galiu įdirbti, bet aš tada nematyčiau nei savo vyro, savo vaiką, tai, nežinau, auklės tikriausiai augintų, ir tada užduodi savo klausimą, ar tu nori, žinai, taip gyventi. Nu, ir aš, pavyzdžiui, nenoriu. Aš nenoriu, žinai, būti nesimatymo. Taip, aš nenoriu būti, žinai, tokioj šeimoj, kur vyras su moterim, tipo, vieną dieną būna moteris su vaiku, kitą dieną vyras su vaiku. Aš noriu, kad mes būtumėm kartu, visi, žinai. Jo. Tai, pavyzdžiui, Ula, žinai, mūsų, tai būna, tarkim, jo, iš vis nemato per savaitę 3-4 kartus, nors jie namuose tai būna kartu, nu, bet jie nesusitinka. Nes jis miegota eina, jisai grįžta namo, žinai, ryte eina į darželį, tarkim, jisai miega po rungtynių, žinai. Ir taip, nu, tiesiog, neveiktų, žinai, niekas. Ja. Tai geriau, žinai, palauksim ten 3-4 dar kiek čia liko, žinai, žaistų metų, o tada jau aš galėsiu, žinai, labiau apie save galvoti. Plius vis tiek, žinai, galvoju ir apie ten... Daugiau vaikų, žinai, tai... Nes jų dienotvarkė yra nestumdama, o mes jau kaip išlaviruojam, taip, kaip taip. Išlaviruojam. Visiškai. Jo, bet jo, dėl tų irgi, čia kaip kokie draugai planuoja, tipo, vestuvės, žinai, čia dar broko, tai iš universo Amerikoje, žinai. O tai mes čia, kaip kažkas mėnesį ten vestuvės, tada gal atvarysi, brokas, nu, man dar sezonas nepasipykęs, nu, tai gal ten, tipo, eis few days off. Ne, žinai, ne, kai, žinai, ir toks atrodo, kad, nu, biškai kartais nervuoja aiškint. Žinai, atrodo, kad turi, nes, nu, aš žinau, kad neiš blogos valios, tie žmonės taip sako ir kalba, žinai, bet jiem tiesiog, nu, nesuprantama, kaip yra, iš tikrųjų, nu, jie ta, kaip yra sezonas, yra sezonas. Ir tada, kaip jiem, kaip mūsų tiem vyram yra žymiai lengviau, kaip sezonas pasibaigia. Tai net toksai, žinai jau jie, kad nu, eina pasivaikščiot su manimi, vyras eina pasivaikščiot. Tai čia man yra, žinai, man tai patinka ir pasivaikščiot kažkur, tipo, kažkur, tiesiog, žinai.
o jisai net nenori vaikščioti, o ta, kad žmogus bėgioja visą laiką, tai jam vaikščio, tai yra, tipo, why would I? Man, tai žinok, pirmos savaitės, kai baigėsi sezonas, tai yra nusišauk, nes, ta prasme, telefonas jo netyla, visi, žinai, žino, kad baigėsi sezonas, visi nori susitikti, visi nori, žinai, kažkur kažką, tai toks gaunasi, kad tos pirmos savaitės būna dar labiau intensyv negu šiaip, žinai. Yeah. Tai va, aš džiaugiuosi, kad mes varysim to į kelionę biškį palsėti, nes... Nu, skambučių telefoną išjungti. Jo, nu, žinai, aišku, labai fainai susitikti su draugais, žinai, kurie va, irgi ten krepšininkai, kur būna užsienį žaidžia, grįžta vasarą irgi, žinai, labai fainai. Tik tai, kad sakau, labai intensyvų būna, yeah. Nes toks kiekvieną dieną, žinai, su visais. Ir to tarp sezono nėra daug, ir atrodo, reikia išnaudoti kiekvieną dieną. Kažkaip... Ir išnaudoti vyrą vasarą reikia, žinai, kokius namus ten sustvarky, dėžės perdėlio ten ir taip toliau. Nu taip, tai gyvenimas vis tiek vyksta. Taip. Ką dar galim pasakyti, kad iš tų, kad apibendrint, ką mes čia šnekėjom. Tikiuosi, kad netrolio taip, kad taip, žinai, dievagojomės, kaip čia yra blogai, bet tas, nes nėra blogai, tiesiog yra toks visai gyvenimo ritmas. Ir... Jo, ir daug kas to ritmo nesupranta ir galvoja, kad čia labai lengva, bet, nu, nelengva, žiauriai nelengva. Yra tiesiog, ritmas yra darbas visiem aplinkui. Daug, va, kaip sakėjai, irgi daug vienišumo, daug laiko praleidi, žinai, viena. Ir, nu, tikrai nepasakyčiau, kad, žinai, krepšininkas yra svajonių vyras, kur galvoji, jeigu, žinai, kad tu jau su tokiu esi, tai jau čia tau viskas rožiam klota. Na, jisai trefkia vieną kartą per dieną, dviem manom ir viskas, tada jūs jau einat balį skrendat. Į klubelius, žinai, ten kelionės prabangiausius ir visa kita, tai, na, aš nemanau, kad taip yra, pas mus bent jau taip nėra. Ir aš net neįsivaizduočiau tokio, žinai, gyvenimo, kur, ta prasme, tau viskas rožiam klota, ten, žinai, pinigų kilimai nutiesti ir keliauji, ir žinai, ten... Šopintis. Jo, žinai, brendai ant brendo. Nu, taip nėra ir gal šiaip, žinai, ir nuo žmogaus labai priklauso. Yeah. Nes aš tikiu, kad gal tokių krepšininkų būtent, gal jų ir yra, kurie, žinai... Tipo, ir ieško, tarkim, žmonos ateik, aš tau viską duosiu, žinai. Bet... Nu, tai tokiai randa realiai. Nu, ir tada tą stereotipą tada tą tokį ir sukuria gal, ar ne? Taip. Aišku, mes tų stereotipų visokių, turim mes tų istorijų ir turim, gal dar kokį stereotipą praleidom. Gal dar kažką nori pridėti prie mūsų. Taip, papildyti. Ar kažko paklausti tiesiog. Tai... Tai prašom, papaustinsim šitą kažkada ir lauksim žodžiu. Ateisim dar pakalbėt, ne? Ateisim dar pakalbėt. Gal ir pasikviesim dar kažką. Taip. Kad iš kitos dar kokios pusės visiškai papasakotų. Tai va, jeigu turit kažkokių klausimų, jeigu kažkas dar įdomu, tai būtinai parašykit. Manau, rašykit Martynai, nes mano private profilis neįsileidžia svetimų. tai, žodžiu, rašykit, klauskit, aptarsim. Pakalbėsim, dar kažką papasakosim. Tai kažką čia papliurpsim, žodžiu. Būtumai. Tikiuosi, per daug neužsipliurpėm. Per daug ilgai čia apie nieką, bet apie viską. Tai toks čia mūsų tas pirmas epizodas ir bus, ar ne? Taip. Ačiū. Ate. Yeah.